Sveiki, čia laida Alfa Taškas ir šiandien toliau kalbėsime apie krašto apsaugos ministro pasitraukimo skandalo pasekmes. Nu, pasekmes tokios, kad po Arvydo Anušausko pareiškimo apie galimą korupciją, galbūt korupcijos regimybę ir apie tai, kad galbūt buvo bandoma ar galbūt buvo norima kištis į krašto apsaugos ministerijos viešuosius pirkimus, opozicinės partijos Seime sako, kad kol kas negali leistis į dialogą dėl gynybos finansavimo. Tai apie tai šiandieną mes ir pasikalbėsime. Studijoje turime konservatorių frakcijos seniūnę Radvilę Morkūnaitę Mikulėnienę. Sveiki. Sveiki. Ir taip pat nuotoliu prie mūsų prisijungia opozicinės socialdemokratų frakcijos seniūnė Rasa Budbergytė. Sveiki. Sveiki. Pone Budbergytė, nuo jūsų pradėkime, tai kokia yra konkrečiai opozicijos žinutė? Turbūt čia niekas nesako, ar ne, kad na, pinigų gynybai nereikia, kad nereikia ieškoti, iš kur jų paimti, bet jūsų pozicija tokia, kad jūs kol kas neketinate apie tai kalbėtis su valdančiaisiais? Na, tai, ką pasakė ministras Anušauskas šeštadienį nuėjęs pas prezidentą, tikrai šokiravo Lietuvos politikos lauką. Manau, kad ir daugelį žmonių palietė tą, na, bjauri žinia, kuri buvo ištransliuota, sąmoningai ar neapdairiai, nežinau, būčiau linkus pagalvoti, kad ministras tikrai ėjo pasiruošęs, ką pasakys, ir jisai mano supratimu skaitė, pasirašęs tekstą, tai jis labai aiškiai pasakė, kad kažkokios lyg korupcijos apraiškos yra galimos ir buvo bandyta daryti įtaką krašto apsaugos ministerijos viešiesiems pirkimams. Mes žinome, kokie milijardai krašto apsaugai yra skiriami, kaip daug kainuoja viskas, ką bedarytumėme toje sistemoje. Todėl tokia žinia sukėlė nerimą, nes jeigu valdantiesiems nepavyko susitarti Seime dėl mokestinės reformos, kai ėjo kalba apie rizikas, kad Europos komisija gali sustabdyti RRF lėšų, reiškia, skirimą Lietuvai, todėl, kad mes nesugebam susitarti dėl nekilnojamo turto mokesčio. Kaip padidinti biudžeto pajamas, tai aš manau, kad tokiam laukui šešėliniam apie galimą korupciją krašto apsaugos sistemoje atsiradus, kalbėtis tai, ką bando daryti premjerė, irgi nesuprantamas man formatas, reiškia, sausio mėnesį jinai sukviečia vieną pasitarimą, dabar po kiek laiko kviečia kitą pasitarimą, kuriame pateikiami kažkokie tai labai eklektiški keturi variantai ir maždaug mes diskutuokim. Ką mes diskutuosim, ką mes galime diskutuoti? Mes galime apsikeisti išvalgomis, bet nebūtinai pas premjerę, kuri yra kandidatė į prezidentus. Mes galime, ką šiandien ir padarėme, apsikeitėme opozicinės frakcijos savo išvalgomis, kaip mes matome, kaip gali būti finansuojamas gynybos tas poreikis papildomas. Beje, tas poreikis jau buvo aišku, kad reikia 300 milijonų daugiau tuo met, kai buvo svarstomas šių metų biudžetas. Tuo met ministras lengva ranka nusileido ir pasakė, gerai, aš padedu maždaug nukeliu kitiems metams galbūt tuos 300 milijonų, nes kiti metai tai bus maždaug ne mūsų vyriausybė. Taip galima buvo suprasti, aš taip įsivaizduoju, kad viduje galėjo jie taip diskutuoti. Taigi šiandien opozicinės frakcijos labai nori aiškių atsakymų iš STT, kurią generalinė prokuratūra pavedė ištirti, ar yra ten tik tai koks nors pakalbėjimas, ar ten tikrai yra kažkokių rimtesnių dalykų. Tai gali STT padaryti labai greitai, daug netempiant ir apklausiant tą patį ministrą, apklausiant ir tai, kas kreipėsi į generalinę prokuratūrą, turiuomenį buvusi premjeras Kvernelį. Ir išsiaiškinti ten tiesiog plepalai, ar iš tiesų rimti dalykai. Ir tuomet galima jau iš tiesų rimčiau galvoti apie tai, kaip mes toliau kalbam apie būsimą gynybos mokestį. Taip, tai pasižiūrėkime, kaip pozicija, kaip valdantieji tai reaguoja, ponė Mikulėninė, jums šiaip buvo keistas toksai opozicijos sprendimas, turint omeny, kad apskritai gynyba tai yra šios pavasario sesijos prioritetas, ar ne, taip, sesija tik dabar prasidėjo, bet jau atsiranda tam tikros prielaidos, kad šitas klausimas gali strikti. Tai gaila dėl tokios situacijos, aš suprantu, kad opozicija naudojasi turbūt progą ir ieškodama dingščių, na, kažkaip ir skirtis turbūt išryškinti tarp politinio spektro partijų ir kadangi čia tas yra rinkiminis laikotarpis, tai tam tikra prasme yra turbūt suvokiamas jų pasirinkimas aštrinti tuos klausimus ir
ir svarstyti tokius dalykus, kad čia nėra dėl ko susitarti. Man dėl to yra keista, nes mes puikiai žinom, kad aplinkybės Ukrainoje nėra pasikeitusios arba jos nesivysto tokia pozityvė linkme, kaip mes norėtumėm ir suprantam ir savo tam tikrą sudėtingumą šitoje situacijoje savo valstybės ir tai, kad Rusija tikrai na, to savo vykdomos agresyvios politikos jinai neatsisako, mes matome anaip tol ir įtraukiamus mūsų politikus, mūsų kultūros žmonės į, taip galima sakyti, paieškomų žmonių sąrašą, spaudimą kitais būdais įvairiais žmonėms esantiems Europos Sąjungoje atskiriems asmenims. Tai faktas, kad situacija nesikeičia ir mes turim būti pasiruošę reaguoti. Dabar dėl to, kad ministras, nueinantis ministras Anušauskas šeštadienį pakalbėjo tą, ką jisai pakalbėjo, tai nėra priimtina. Jisai vakar jau tuos žodžius savo bandė tikslinti, nežinau, ar visuomenė tai išgirdo. Rytoj, man atrodo, antikorupcijos komisijoje irgi bus svarstamas klausimas ir mes tikrai vakar frakcijoje paragino ministrą atsakyti į tuos klausimus, kadangi yra mes tas šešėlis jį išsklaidyti. Aš manau, kad sunkių situacijų akivaizdoje žmonės turbūt skirtingai ir įvairiai reaguoja, tai taip norėčiau vertinti ir ministro pasisakymą. Bet ar jūs sutinkate, kad na, turbūt šią situaciją ne tik pats ministras sukūrė, bet ir visa konservatorių partija, jūsų tas nesusikalbėjimas galbūt viduje, ar ne, kažkokios tai tarpusavio rietenos. Ministras išeina, pasako, ką jis pasako, premjerė sako, kad jį nieko nežino ir taip toliau, ir taip toliau. Tai ar prisiemat dėl to atsakomybę? Na, tai ministro šie žodžiai, mano galva, buvo neatsakingi, tuo lab, kad tą pačią dieną STT savo pareiškimų paneigė tokius mestus kaltinimus, kad viena vertus iš KAMO, iš krašto apsaugos ministerijos nebuvo gauta kažkokių kreipimusi, o kas buvo gauta kažkokių ten kitų kreipimusi, dėl to nebuvo pagrindo pradėti tyrimų, ne tai kreipimusi, bet paklausimų. Tai šitą reikia išaiškinti ir mes, ir man atrodo, premjerė pakankamai aiškiai apgailestavo dėl tokios situacijos. Ir bet tikrai, ar sutinkat, kad patys tokią situaciją iš esmės ir sukūrėte? Nu, negaliu sakyti daugiskaitoje. Tai ministro pasakymas nu, yra ministro turbūt dalykas ir jisai dabar na, bando tikslinti tą informaciją. Mūsų visų tikslas, kad tie klausimai būtų atsakyti. Tai nebėgom nuo kažkokios ten, kaip čia pasakyti, vertinimo, kad nebuvo sklandus procesas komunikacinė prasme. Vis tik tai noriu pabrėžti, kad čia kai yra samprotavimo apie tai, ar premjerė iš vis galėjo čia taip nepasitarus, kažko neinformavus, siūlyti tokius pakeitimus, tai jis turi tokią teisę ir aš manau pareigą matydama platesnį paveikslą, jeigu kažkas neveikia, tai priimti labai sudėtingą tarp kitko sprendimą ir čia kai sako, kodėl ne anksčiau, nes anksčiau irgi būtų buvę įvairiausių klausimų ir tai tikrai nėra lengva iš to, kaip mes matom ir ministro reakciją, ir visuomenės reakciją, ir visus kitus dalykus. O kalbėti apie kažkokius galimus trūkumus gynybos srityje, nu, tai irgi yra nepadaru. Tai darbas vyko, jisai vyko pakankamai gerai, bet norint jo dar efektyvesnio, premjerė priėmė tokius sprendimus. Pone Budbergytė, tai kiek opozicija dabar laiko lauks tų atsakymų iš kažko tai, nes akivaizdu, kad na, turbūt neteis, neišsto žmonės politikai ir sakys, štai žiūrėkite, aš bandžiau kištis į krašto apsaugos ministerijos pirkimus. Tai ko gero bus reikalingi tam tikri tyrimai, o tema yra pakankamai jautri ir gynybos finansavimas yra jautri tema. Tai kiek jūs laiko pasiryžę laukti ir neiti į dialogą su valdančiaisiais? Aš labai tikiuosi, kad STT labai įdėmiai stebi, ką mes politikai dabar šnekam. Šiandien per spaudos konferenciją į šitą klausimą opozicinės frakcijos vardan Lietuvos vadovas Saulius Skvernelis pateikė labai aiškų paaiškinimą, kad STT turi galimybę labai greitų būdų išsiaiškinti, apklausiant patį ministrą ir gaunant aiškius atsakymus apie tai, ar iš tiesų jisai ten turi kažkokio pagrindo tokiems žodžiams, kaip sakoma, ir faktų jiems paremti, ar tai tiesiog buvo daugiau emocinis toksai kaip na, gal nusivylusio žmogaus susidūrusio situacija, kad jiems siūloma atsistatydinti iš ministro pareigų, pareiškimas neapdairus, neapgalvotas ir gal sakyčiau neatsakingas.
Aš tikrai negalvoju, kad mums teks laukti mėnesių mėnesiais. Aš manau, kad STT tikrai turi būdus. Ir jeigu net nėra pradėti jokie ikiteisminiai tyrimai, vis tiek STT turi pareigą įsiaiškinti, ar iš tiesų buvo tos situacijos, kai buvo bandoma. Nes ministras pasakė, kad buvo stabdomi tam tikri viešieji pirkimai, todėl kad buvo specialiai didintos, pasiūlytos per didelės kainos. Tai tokius dalykus būtinai turi išsiaiškinti, kiek tai tęsis STT, kiek tai jiems reikės, kad tokius faktus galėtų patvirtinti ar nustatyti, nesunku pasakyti. Mes patys labai norėtumėm, kad viskas užtruktų kuo trumpesnį laiką. Taip, kad labai tikimės iki teisminio tyrimo institucija, kad labai naskubiai atsakys mums į tuos nerimo kupinus mūsų klausimus. Pone Mikulėnienė, bet čia vėlgi buvo jau dabar prieš porą dienų naujienus, kad Arvydas Anušauskas kreipėsi dėl Raimundo Lopatos, kuris yra iš jūsų koalicijos partneriai, ar ne iš liberalų sąjūdžio. Tai kai ministras prabilo šiais žodžiais apie galimą korupciją, ar konservatorių partijoje tai visiems buvo staigmena, nes galų gale, na, jūsgi vadovaujate ir nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui. Tai kaip niekas galėjo nežinoti, jeigu tai, ką Anušauskas sako, yra tiesa? Taip, tai buvo staigmena, aš aišku pati toje srityje nedirbu, bet tiek, kiek kolegos minėjo ir kiek ta pati premjerė ir viešai jau kalbėjo, kad na, nėra aišku, ką ponas Anušauskas turi mintyti, aš tik tai pasikartosiu, kad tai buvo jo šeštadienio kalbos, dabar jisai vakar savo ruoštų niekas su juo čia nekalbėjo, tikslino, kad jis buvo netaip suprastas. Aš tikiuosi, kad ir antikorupcijos komisijoje bus proga atsakyti tuos klausimus, patikslinti, ką jisai turėjo mintį, gal nuslydo kažkur žodis, bet vis tik tais, tai aišku, kad nėra priimtina, nes išsakytas žodis ir ypatingai politikui tai yra, nu, turbūt, vienas pagrindinių darbo instrumentų ir tada na, gali tikrai suabejoti tuo žmogum, jeigu yra, na, sakoma, ar netiesa, ar netiksli informacija, ar informacija, kuri sukelia vėliau įvairių samprotavimų aplinkų. Jeigu finansavimo klausimas pradeda strikti, kokia grėsmė iškyla Lietuvos saugumui? Turint omeny visą geopolitinę situaciją. Aš manau, kad mūsų visų jų interesas per politinį spektrą, aš suprantu, kad yra skirtingas požiūris, kaip tai reikėtų finansuoti. Yra visuomenė ir dalis žmonių, kurie sako, kad čia iš vis nėra prasmės, nes ką jau mes čia be pasipriešintumėm, jeigu ištiktų kažkas. Tai vis tik tai mano politinė bendruomenė, Tėvynės sąjunga, mes visą laiką nuo pat susitvėrimo pradžios buvom už valstybės saugumą, už visada įvardinavom tas grėsmes ir kai turėdavom žmonių pasitikėjimą, mandatą veikti tą kryptim ir dirbdavom. Tai tie pasiūlyti keturi scenarijai, kaip galima vakar dienos metu, ar ne, kai dalyvavo daugumos, valdančiosios daugumos atstovai dėja be opozicijos ir nevyriausybinis sektorius, verslas, profsąjungos, tai man atrodo, kad tas ratas žmonių ir dalyvių yra labai tinkamas, labai tikiuosi, kad ir opozicija greitų metų sugrįž. Man atrodo, kad tie pasiūlymai, paskaičiavimai, per kokius mokestinius žingsnius tai būtų galima padaryti ir pasiekti tas reikiamus 300 ar 400 milijonų papildomų eurų, tai nu, yra visa tai yra bendra mūsų atsakomybė. Nesvarbu, kaip be pasibaigtų rinkimai, man aš galiu atsakingai pasakyti, kad aš gerbsiu bet kokį savaime suprantamą gerbi rinkėjų pasitikėjimą, bet yra labai nu, svarbu, man atrodo, mums visiems valstybės apginamumas. Tai to turbūt norėtųsi čia mums visiems ir palinkėti. Pone Budbergyte, ar jūs galvojate, kad opozicija šioje vietoje elgiasi sąžiningai, žinant, kad na, ir žmonės pakankamai jautriai dabar reaguoja į saugumo, į krašto gynybos temas, sakyti, kad vat žiūrėkite, kol nesulauksime tam tikrų atsakymų, mes į jokį dialogą apie gynybos finansavimą neiname? Žiūrėkit, man atrodo, kad pirmiausia reiktų kelti klausimą, ar valdantieji elgiasi atsakingai, pateikdami tokius keturis pasiūlymus. Na, praktiškai iš tų keturių pasiūlymų galima vieną pasiūlymą po gabaliuką pakrapščius iš kiekvieno kažką tai sudurstyti. Bet tie keturi pasiūlymai, aš kaip ir sakiau, sausio mėnesį premjerė galėjo juos pasiūlyti, nes ten nieko naujo tokio, kas duotų mums aišku atsakymą, dėl ko galima būtų susitarti, dėl kažkokio tai modelio, tikrai
Nu, aš nerandu, sakykime, tikrai nesu naujokė viešųjų finansų srityje. Tai čia ne apie opozicijos atsakomybę reikia. Čia reikia kalbėti apie tai, kad likus iki rinkimų daugiau šiek tiek kaip pusę metų galima nudrėbti tokius pasiūlymus, siūlant, pavyzdžiui, iš savivaldybių atimti, PVM padidinti, po to, reiškia, GPM padidinti, individualią veiklą priartinti pagal darbo sutartį dirbančių žmonių, kas jau seniai nepraėjo Seime ir dėl ko nebuvo susitarta. Na, suprantate, šildymo lengvatos naikinimas. Nu, klausykit, man atrodo, kad socialdemokratai labai racionaliai siūlė. Nu, padidinkim pelno mokestį nuo 15 iki 20%. Nu, nepatinka 20, padidinkim iki 19, surinksim tuos 400 milijonų. Nu, kodėl, pavyzdžiui, atrodo, kad mūsų konkurencingumas dėl to kris, jeigu Latvijoje ir Lenkijoje yra 20, o pas mus yra 15. Na, aš tikrai nematau jokios rizikos, tiesiog jūs, valdantieji, nenorite girdėti tai, ką sako opozicija, nes jūsų rinkėjas yra daugiau verslas ir stambus verslas, kuris būtent ir nenori mokėti padidinto to pelno mokesčio. Tuo tarpu opozicija Pone Budbergyte, žiūri... Pone Budbergyte, paklauskime valdančiųjų, tai norit girdėti jūsų opoziciją ar nelabai? Mes girdime, mane tik tai stebina Rasos tokia formuluotė atimti iš savivaldybių, liktai kažkas, tai aš nežinau, kas atims ir suvalgys tuos pinigus, tai jeigu savivaldybėm, manau, taip pat kaip ir centriniai valdžiai yra svarbu, jų gyventojų ir piliečių saugumas, nu, tai tarsimės, tai niekas čia neprims sprendimų be dialogo ir be diskusijos. Tai tiesiog jau užkliūva, gal tai yra kažkokia kalbos klaida, bet man atrodo, nu, tokios kalbos apie atimti, nu, tai mes visi suprantam, kad gyvenam tame pačiame aruode ir tie pinigai yra na, iš to paties verslo didžiąją dalimi sunešami. Tai dėl verslo, tai man atrodo, kad aš pati nedalyvauju tuose formatuose, bet aš suprantu, kad ir verslas yra linkęs žiūrėti tokį dalinį modelį, taip prisidėti ir verslas, bet kad kažkaip būtų kitų prisidėjimas taip pat ar per PVM, ar per kitus mokesčius. Tai aš labai viliuosi, galbūt taip kaip socialdemokratai siūlo čia 5% didinti, ne, galbūt po procentą iš vieno ar kito mokesčio, gal ir po du, nežinau, tai čia yra susitarimo dalykas, bet na, neužmesti turbūt visko irgi tam verslui, kuris irgi generuoja valstybės biudžetą, nu, bet prisimti tokią bendrą kolektyvinę atsakomybę, o ant viršaus dar tie, kas gali mokėti ir nori mokėti daugiau, kad per aukojimo tą vadinamą procedūrą, tai irgi būtų galima padaryti ir prisidėti prie krašto gynybos. Pone Budbergyte, tai trumpai dar pamodeliuokime situaciją. Įsivaizduokite, kad na, gaunate kažkokius atsakymus, kad Arvydas Anušauskas buvo teisus, kalbėdamas apie galimą korupciją. Tai kas toliau tada? Tai tie pokalbiai apie finansavimą gynybai iš viso nebevyksta? Ar kokiu formatu jie vyksta? Kaip jūs įsivaizduojate? Vis tiek kažkokius tai scenarijus paišote? Nu, žinote, mes dabar tikrai atsisėdę jokių tų scenarijų nepaišom. Aš tikrai galiu pasakyti, kad tai, kas įvyko penktadienio vakare, tai sukėlė sumaišti ir šeštadienio visą dieną, ir sekmadienį. Ir dabar mes dirbame, Seimas, kaip sakoma, darbo tvarkė niekur nedingo ir pilnai yra ir kitų einamųjų darbų. Tai čia valdantieji, kaip sakoma, taip tokia užsuko pasiutpolkę ir dabar mes dar turime toliau atsisėsti, nublokšti visus savo kitus darbus ir projektuoti, kasgi čia dabar bus, nes pats dabar prioritiškiausias klausimas tai yra gynybos mokesčio klausimas. Taip tikrai nėra, patikėkit manimi. Ir nereikia čia bandyti tą karo naratyvą valdantiesiems toliau taip bandyti įsukti, ką jūs tikrai valdantieji labai mokate tą daryti ir jūsų kandidatės į prezidentės, reiškia, irgi yra matosi įsitraukimas į visą šitą, jau nekalbant apie jūsų partijos pirmininką Gabrielių Landsbergį. Ir žinoma, jeigu ministras būtų paskirtas Laurynas Kasčiūnas, aš manau, kad būtų labai... Labai graži daina, himnas, reiškia, karo odė iš jūsų pusės ir tai padėtų jums konsoliduoti jūsų rinkėjus per visus rinkimus, pradedant ir prezidento rinkimus, ir Europos parlamento, ir ateinančius rudenį Seimo rinkimus.
Pone Mikulėnienė, turit kaip atremti ponios Budbergytės tam tikrus kaltinimus, ar ne? Mane stebina šita demagogija. Tai pirma, niekas neverčia strimgalviais apie gynybos mokestį kalbėti. Aš manau, kad mes turim išdiskutuoti ir surasti tuos sprendimus ir susitarę juos priimti. Iš ponios Rasos pasakymo atrodo, kad čia šiaip nesvarbu, aš suprantu, kad yra daug einamųjų klausimų, kurie yra svarbus, tai tam pritariu. Ir lygiai grečiai kalbėdami nuosekliai apie gynybos mokestį ir tie susitikimai, kurie vyksta, nu, aš viliuosi, kad vis tik tais ras čia politinio spektro atstovai savy jėgų priimti tuos sprendimus. Aš dar sykį galiu pasakyti, kad man atrodo, kad aukščiau už viską, už bet kokius rinkimus, ką darysi, kad dabar tie rinkimai vyksta, kas 4 metus, toks mūsų ciklas politinis. Bet valstybės apginamumas ir jos saugumas, nu, tai yra kažkas aukščiau negu rinkimai. Labai trumpai dar, 15 sekundžių dėl pono Anušausko. Ar jūs kaip frakcijos seniūnė matote jo tolimesnę ateitį ir pasitikėjimo turėjimą konservatorių frakcijoje? Jis yra frakcijos narys, nemanau, kad jisai bus komiteto pirmininku ir kaip žmogus, kuris šiaip bendruomenį per ilgus metus yra davęs daug gerų dalykų, jisai yra vertinamas, tos klaidos, kurios jisai padarė, nu, vienas nesam tobulas, dėl to tik belieka apgailestauti. Taip, šiandien laidoje tiek, tai buvo konservatorių frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, ačiū Jums. Nuotoliu taip pat buvo prisijungusi socialdemokratų frakcijos seniūnė Rasa Budbergytė, ačiū ir Jums, taip pat ačiū visiems žiūrėjusiems ir pasimatome rytoj. Iki.